Hello, my friends. Welcome to my country B account. Here you can find my dick. Ne, jokauju, nėra čia tokio. Na, o jeigu nerimčiaus, tai visi žinom, kas čia yra. Čia yra krabų žudiko kaupimas, kuris kaupiasi jūsų pagalba. Labai jums ačiū, labai. Iki pagrindinio ingrediento įsigijimo lieka vis mažiau ir man vis džiugiau. Na ir taip pat labai didelis ačiū yra mūsų šiandienos rėmėjui. T-I-O-N-N-G.lt. Enterikus. Šiame šauniame puslapiukyje galite rasti šaunių dalykų, tuning dalykų, gražinančių jūsų automobilį. Ir kadangi jau labai nemažai mes papandėm šių detalių ant mūsų pirmuko, jie labai maloniai nustebino tuo, kad tos detalės tinka taip, kad neatrodo, kad būtų ne savo vietoj. Taip kad užsukit, gal kažkas užklius už akelės, šautuvo į bulkutę kokias grūteles. Oh wow, sexy. Damba. Rimtai. Turime čia tokį Hyundai Genesis 3,8 litriuko varikliuką. Čia didžioji dalis jo jau praktiškai yra lentynoje sukrauta. Tiesiog nežinau, nefilmavau labai. Žodžiu, kažkas yra čia su indiklais. Ardysim, žiūrėsim, kas čia tiksliai yra. Kadangi nėra senas krienas variklis, tai greičiausiai čia tik tais šitą reiks daryti. Aišku, neaišku, kiek čia reikalų bus, nes čia aliuminis blokas, kaklai, geležiniai, švaistikliniai, nieks nėra užspausta, kažkas užvelta, tai gerai. Tai išsimsim stumoklius ir tada lupsim veliną, žiūrėsim kaip čia kas. Pala. O tai čia rimtai, aš dabar aišku tik vieną išsardžiau, bet šitas indiklas, kur yra tepimo kanalas, tai turi eiti ten, kur tepimo kanalas, ten, kur paduoda tepalą. Bet jisai panašesnis, kad būtų, nu, ta prasme, čia tai nėra tepimo iš viršaus. Tai arba čia tie indiklai yra ir viršutinis, ir apatinis vienodi, kas gali būt, gal taip ir bus. Arba sumaišyti indiklai viršus su apačia ir gaunasi, kad negavo tepimo šitas indiklas. Nu, žodžiu, bet čia, aišku, teorija visiška dabar. Tiesiog realiu laiku aš čia mastau ir šneku. Dar beje, švaistikliniai visi kažkodien indiklai deformavėsi ir pora ten tokių biškį pradėti velt. Nu, tai čia kur pradėti velt, tai kur tepimo nebaisiai gerai gavo, nes čia va šitas, aišku, nepadėjo. Bet kiti kažkodėl deformavėsi, tai toks kaip kaitė. Na ir nusėmėjom visus kaklus. Pirmas tas indiklas pagrindinis su blogais dalykais, visi kiti yra prasukti per pusę, galima sakyti. Nu, šitas dar. Šiaip pats galinis neprasuktas atrodo kaip ir vietoj. O tas pirmas tai jos, jis buvo susikeitę jie vietom, bet aš kiek sužiūrėjau, tai jie kažkaip sugebėjo prasisukti ir sustot. Bet jo, reik žiūrėti, gal koks velenas linkęs, gal gavęs per priekį. Šičia dar šiek tiek įvaržą padariau, kad kaklus eitų išimt, nes čia jie įsispraudžia čia. Taip sakom, tvirtai sėdi čia. Tai lupsim velena, žodžiu, matuosim kaip čia kas. Su goliavietim blokė bus negerai. Tai čia ir yra blogiausia dalis turbūt, nes arba bloko kito reikia, arba jį remontuot, kad kažkas padarytų naujas goliavietis. Taigi jo, kaklai yra pagadinti čia normaliai ir tokių net įdomių dalykų. Nu, iš esmės indiklo spina matosi kaip čia vat, palikus inicialus, tiesiog įsispaudus į aliumą. Čia tai iš viso toksai takas kaip pragremštas, grinai. Paskui čia kažkaip atrodo, kad peršoko, tada vėl peršoko, čia nežinau, čia irgi beveik koks revas pragremštas. Tai vienintelis šitas sveikas, neprasuktas ir indiklai nesideformavę, o visi kiti deformavėsi perkaitę žodžiu ir prasukti taip įdomiai. Luko tipsiukų valanda. Ką daryt, kad koilų sriegiai neužpūtų? Jau galiu sakyti, labai gerai patikrintas dalykas, tiesiog juos sutept. Gal kažkam tai akivaizdžiai atrodo, tai tie yra šaunuoliai. O kas nesusitepa, tai yra tiesiog tinginiai. Uuuu. Žodžiu, šiaip čia netepalą naudoju, o va tokį vat dalyką, Dimitrolio, tiesiog vaškas. Galima naudoti bet kokios kilmės vašką, čia tinka žodžiu. Tiesiog esmė, kad jisai išlieka ir drėgmė jo neišplauna. Tai šitą mašiną jau yra 3 žiemas, man atrodo 3. Su šitais koilais atvažinėjus ir reiškia pastoviai vasarą biškį paleidžiam, žiemą pakeliam. Viskas sukasi kaip uoga, nieks neužpuvė, nieko, tai tik tai, kad va
kiekvieną kartą prieš sukant sriegius nusivalom, bet tas nusivalymas tai tiesiog žemės nubraukia iš sriegio su dratiniu šepečiu. Nebūna jokių rūdžių, nes irgi supurškiame su tuo antikoroziniu. Aišku, vienas didžiausių tipsų tai yra gerai išsivalyti ir nepatingėti išsivalyti, nes ten vienas koksai krislelis žemės ir ten žodžiu žvyro gali suknisti sriegį ir tada turėsim problemų. Na ir sriegis švarus, pabandom atsukti. Logytė. Tai šitą mašiną nusifotkinęs esu, kad vasarinis dropas 10 galvutė čia turi įsistatyti, o žemėnės ten kažkokia didesnė, atsimenu. Taigi, prūkštelnam šviežiai antikoroznio, kad prisisunktų naujai sriegis visas ir tada leidžiam iki vasarinio dropo. Na, o dabar leidžiam koilą. Užkontrinom ir viskas. Susitiksim po pusės metų. Dar širšaus biškį irgi užmerkėm. Ten biškį bus sudėtingiau, kai reiks išvalyti, kai viršų reiks kelt. Bet jo, principas tas pats. Filtriniai dalykai. Žiūrėjau filtro savo A30, žiūriu, yra Bosch audų variantai. Tai kitaip sakant, skirtingi kodai. Bet principė tas pats dydis, viskas tas pats atrodo. Tai išardysim, pažiūrėsim, kuo jie čia skiriasi. Ir taip pat dar turim originalų Toyotos filtrą, čia iš to testuko, kur mes darėm didelį grand testą. Tai čia yra originalus realiai filtras, pakaitalas jo, nu bent jau kažkas panašaus. Tai pažiūrėsim, ką Toyota deda į vidų. Pagamintas Tailande, o bošiukai germanai. Taigi bošo filtrai visiškai identiški. Skiriasi tik tai kodą realiai, jokio daugiau skirtumo neradau. Medijos tiek pat, storis toks pat, tipas toks pat, viskas tas pats. Korpusas tas pats, šitas voštuvas kaip filtras užsikiša, sakykime, stiprumas jo toks pat irgi stiprus, tai aišku, čia viskas gerai. Atbulinis voštuvėlis čia stovi šičia, tai lygiai toks pat stiprumas irgi, čia jisai silpnas, bet jis ir neturi būti stiprus. Visi korpusai užsandarinimai, hermetikai, čia viduje tas spiruoklį, viskas žodžiu identiška. Šiaip filtras nėra blogas ir turėtų laikyti tepalą gerai savyje, už tai, kad tas vauštuvėlis šį čia stovi, čia yra jame gumelį, piruoklį, sandarina tikrai gerai. Einam prie Toyotos originalų, tai čia iš tokia įdomesnė situacija iš tikrųjų, jis toks keistesnės sudėties, visas išsverdo, nieks nėra suklyjuota, toks jisai kažkoks vat, įdomesnis. Kokybėje tai tokia, atrodo kaip prastas gamintojas stengiasi padaryti kokybiškai, toks nežinau. Apibūdinimas, manau, būtų už to filtrų. Kaip ir atrodo, turėtų viskas būti gerai. Voštuvėlis tai toks kaip ir lygtai gal silikoninis, toksai jisai. O apačia tai su sandarinimu, biškai toksai klausimas, kas jį spaudžia. Nu, tai aišku, šitas spiruoklė yra tokia vat padaryta apačioj, kur nuo dugno spaudžia. Ir sandarinas realiai į šitą vietą. Šitą pačio filtro vietą, kur yra klijai ant filtro supilti. Tai čia, nu, tipo, nėra čia kažkoks tai guminis dalykas, bet jis pakankamai lygus. Nu, tai kaip ir sandarina. Tas vauštuvėlis, kaip filtras užsikiša, normalus. Čia gumelis nėra, bet jos nebūtinai čia reikia. Kaip ir neblogas, bet tikrai neatrodytų taip, kad originalas. Nes tas elementas toks, viskas čia su jo gerai, bet niekur stebuklingų. Ir realiai pirmą kartą mačiau, kad būtų suteptas šitą gumelį. Tai, žodžiu, toksai akcentas, manau, visiškai nereikalingas, nes 99% kartų, kai keičiam tepalą, tai yra keičiam tepalą, o ne naujas variklis būna sausas, tai ten jau būna ir taip tepaluota ta vieta ir ten nereikia tepti šitos gumelis net. Keičiam E90 stabdžių pūslę, nes kažkaip tais vakuumo jinai nelaiko ir, aiškiai, neveikia stabdžių stiprintuvas. Tai taip atrodo viską faina puslytė, viską nieko absoliučiai nerudelės, viskas gražu. Kai čia pažiūrim, randam skylikę, tiksliau sakant, radau pūslę tokią riebę rūdžių. Ir pasirodo, kad čia kiaurai. Kliurksi vandenukas, tai turim čia kitą tiesiog šrotinę. Bet jo, kažkaip
Lemba įdomus reikalas, nelabai tikėjausi tokį dalyką rasti ir neatsimenu, kad būčiau matęs tokį dalyką. Dažniausiai jau jos būna visos nupuvę iš išorės, bet viskas veikia. O čia tokia, būtent prie ugnesnės, tai aišku, čia pavalysim tuos lapus visokius. Nors čia nelabai ko ir labai yra. Ai, čia. Čia vasarudyje buvo grinai, kur glaudžiasi prie ugnesinės parolono, kuris čia, nu žodžiu, garso izoliacija ir panašiai. Tai čia ne lapų kažkokių, o tiesiog toje vietoje, kur glaudžiasi parolonas. Bet čia gali būti, kad bus trendas E90. Nu gerai, matau, yra vienas dalykas, kad čia latakas nepraleidžia, žodžiu, užsikišęs. Tai gali būti, kad čia sukyla vanduo, nes čia nemažai yra kur kilt. Ir į saloną čia gali biškai patekti ir, aišku, pūdyt pūslę viską aplinkui. Jau kažkiek tai bėga, bet čia, žodžiu, turi greit nubėgti. Tai pabandysim ten atkarpštyti, prapūst kažką tokio. Taigi radom. Čia va yra tarpas. Šitas kažkodėl yra aklinas, neprasipučia, nieks neprasikiša ten kiaurai. O čia yra nubėgimas. Taip, matom, jisai labai siauras, labai greit užsikiša. Ir čia dar matosi įtrūkimas hermetiko siūlių to originalaus. Ir čia garantuotai bus E90 puvėko židiniai. Žiemą pašalą, praskečia ten viską ir jo. Labai lengvai ten užsikiša ir praktiškai garantuotai turbūt kas dešimtas neužsikišęs tik tai bus. O čia tai šitą vietą atbėga va ir iš šito latako. Ir šičia, kur nuo viso stogo valytuvų, čia kažkiek tai prabėga, nes, nu žodžiu, ten nesugauna. Nes yra tipo pagrindinis, tai šitas latakas, kuris eina ten, nu va čia, vat, kur tas skylė yra. Bet tikrai ne viskas eina. Bandysim čia pradžiuvint, supurkšt su antikoroziniais ir, nu, tiesiog, kad prailgint gyvenimą kažkiek. Turime čia tokį E90 su N46 varikliuku. Tai senesnis negu mano pirmuko, žodžiu, su Valvatroniku, paprastas įpurškimas. Ir čia, žodžiu, biškiai dalykų yra pridaryta. Tai matau, kad yra totalizatorių pašildymo siurblys panaikintas, o zagluškiai kažkokia įdėta, čia va siurblys turėtų būti. Na tai čia, sakykime, nieko blogo tame, jeigu viskas veikia su kompu ir kompas nepyksta dėl to. Pagal klaidą sprendžiant nepyksta, tai tarkim ok, bet kitas dalykas, nu, tiksliau problemų šiek kokios yra. Tai kad viskas kiek kilometrų pravažiavus išmeta katalizatoriaus ir zondų ten klaidas, nu esmė, kad čia, kad tiksliau išmeta klaidas, gal anksčiau dar išmeta. Ir čia pažiūrėjus vien, jau matosi problemėlį, pavyzdžiui, kad reguliavimo zondas vienas matosi yra pasimaudęs tepale, taip pat už katalizatoriaus irgi efektyvumo zondas irgi tepale matosi. Žodžiu, tai tiesiog oštų dangtelio tarpinė leidžia. Reikia ją pakeisti vienareikšmiškai, čia su hermetikais, aišku, kad su hermetikais suterliuota viskas. Kitas dalykas dar girdisi, kad kažkur leidžia išmetimas. Ir ten kažkokie tie bakeliai labai prigludę prie pagalvės kronšteino. Atrodo, kad būtų nupjauti ir privirinti biški kreivai. Nu, neaišku, kaip čia kas yra iš tikrųjų, bet faktas, kad kažkas ten daryta virinta, žodžiu. Tai imsim išmetimo kolektorių. Pasižiūrėti, kur ten leidžia, užvirinti, jeigu išeina užvirinti. Ir taip pat, aišku, pažiūrėti pirmiausia, ar yra katalizatoriai, nes jeigu jų nėra, tai tada vėlgi atsakymas, kodėl meta klaidas ir panašiai. Kadangi meta abiejų reguliavimo zondų klaidas, kad pašildymo klaidos, tai gali būti, aišku, ir nuo to tepalo jie parėja ir panašiai. Nelabai būtų geras dalykas, nes tie zondai kainuoja po 100 eurų maždaug. Ten yra widebando seni sensoriai, senesnio modelio. 4,2 ir jie realiai ir brangesni negu naujesni, nes, nu, tiesiog, nežinau, retesnis variantas. Galėsim zondus dar pasitikrinti, pasijungti arba prie 30 arba prie Starleto, nes ten kompa yra su 4,2 lambda zondu veikiantys, tai tiesiog per kompą aktyvuot ir pažiūrėt, ar jį šildo, ar jisai veikia. Tuos dalykus, žodžiu, pasitikrinsim. Kągi mes čia turime, ogi neturime varžto, o tai to kyšo hermetikas. Jei! Išsėmė visus zondus iš to koliko ir, žodžiu, čia juos biškiai apiplojom, nes buvo viskas šia tepale. Tai vakar, kaip iškart po, kaip apiploviau, tikrinau, tai buvo, žodžiu, su jais negerai. Aiškiai, pajungė šildymą ir iš karto voltažas kildavo ten 0,8-0,7, nes mė, kad riebų mišinį rodo, nors iš tikrųjų atmosfera ir nieko čia nėra. Bet per naktį įsigravo, nes matyti ten kaip ploviau ir tepalas ten, aišku, čia buvo prilindę, nes šitos vaskilutės jisai pagal jas, nu, kaip referencą žiūri, kas yra tas riebukas liesa, tai reiškia,
už tai te palekai čia viskas būna, tai jisai negali rodyti gerai ir žodžiu. Tai išsigaravo per naktį ir dabar pajungus va šildymą, tvarkingai jisai biškį savo laiko voltažą. Ir jeigu jam duodam liepsnos, tai yra mišinio kažkokio, tai turi atšokti. Iki 0,8 su kapeikom 0,9, tai va esmė, kad maksimaliai 0,9. Ir kaip atitraukiam, būna grynas oras ir būna, nu žodžiu, per kablelį čia va apačioj. Negali būti liepsnos davus daugiau negu 0,9 ir negali būti atitraukus daugiau negu 0,05 kokį. Esmė, kad čia dabar jisai veikia, viskas ok. Dar patikrinsim white bandų sensorius ir eisim toliau. Čia beje kaip ką jungt, tai buvau minėjęs ir anksčiau, esmė, kad visi zondai turi du vienodus laidus, bent jau Bosch'o, ten galima išsigūglinti kitų sensorių, dar atitikmuos spalvų laidų yra, bet principė Bosch'as du balti, arba kitaip sakant, du vienodus spalvų, tai yra pašildymas, nesvarbu kur pliusas, kur minusas pajungiam, tiesiog 12 voltų jisai šildosi ir galima pažiūrėti, ar veikia tas pašildymas, nu reiškia, jis turi šilt po biškį. Arba kaip virkštėlį minimali būt, kai čia taip jungiam. O kiti du, tai šiuo atveju pilkas ir juodas, tai yra išeinantis signalas į kompą. Tai vienas iš jų minusas, kitas pliusas, aišku. Tai tas pajungtas į voltmetrą. Tai išsardėm čia viską, nusvalėm šitą vakuumo pompos kakliuką, galima sakyti, persandarinom, kad netyčia neleistų ten per tas vietas, kuris glaudžiusi. Tada čia tarpinėlė vakuumo pompos, tiesiog visus eliminuojam dalykus, per kur gali leisti tepalą, kad nevarvėtų vėl ten ant išmetimo. Dar čia buvo užlūžęs varžtas, tai iš pradžių bandžiau taip iškrapštyti, bet jis ten skersai pagautas buvo žodžiu užstrigęs. Teko daryti įpjovus modą. Tiesiog įsipjovė ir sikrapštė ten tas varžtas. Tai principė, nu, sakykim, susilpnėja čia ta vieta. Negali čia taip jau veržt kaip veršis, bet šitoj vietoj, kur dampelis sukasi, tai čia bet kokiu atveju nereikia veržt stipriai ir čia 100 metų, žodžiu. Tiesiog dėsis, aišku, kitas varžtas, nes reikia ilgesnio, ten sriegis pagadintas pradžioj. Nu, žodžiu, neoriginalus varžtas stovės, bet viskas ten bus gerai. Toliau, ką mes čia dar radom blogesnio, nu, principė, viskas kaip ir ok, grandinės panašu, kad senos, bet pagal žiūrėjau į tempėją, šliaužiką, nėra jisai ten labai daug įsitempęs, tai gal viskas ten gerai, arba kažkada keistos, nežinau, bet tikrai nėra greitų metų keistos. Toliau su kolektoriumi išmetimo, tai čia įdėtas pakaitalas, neoriginalus, ir panašu, kad jisai jau iš gamyklos ar kokios klepų, kur ten gamintas. Išėjęs biškį brokuotas, ten yra va tokia skilutė mažytė, per kurią leido išmetimo dujas ir dėl to gali dalykai visokį darytis. Plius šiaip, matau, kad jisai labai briednai padarytas, prasme čia tokia belekaukia lūpa ir už jos paskui vėl išplatėja, tai tiesiog sugadinti portai galima sakyti, nu žodžiu, čia performanso labiau atžvirdį, bet šiaip toksai biškį briednas dalykas. Ir neaišku, ar jisai veikia normaliai, nu, kas liečia dujų tą valymą ir ar patinka kompui, irgi neaišku. Žodžiu, dar pasižiūrėjus ten per skylutės iš viršaus zondų. Matosi, kad tie katalikai biškį jau pradėjo degt. Nusprendėm dėti originalą, laukim kol ateis. Ir kitas dalykas dar su šitais, tai jie ir išformuoti, išdėlioti yra biškiai negerai, nes į variklio kronšteiną rėmėsi čia brozdinuose visą gyvenimą. Tokie vieni minusai čia su juo galima sakyti. Sunesim tas, kas priklauso ir manau, kad bus gerai. Čia dar tas kardeliai kažkaip tais ant kronšteinų nelabai laikus, reiks kažką padaryti. Greičiausiai prigręžti ir priknėdyti ar kažką tai. Nes čia kažkaip įdomiai, jinai buvo pusiau pritvirtinta prie to pakelio, žodžiu, nežinau. Kažkas labai buvo išradingas. Gavome originalų, taigi matom vaizdelis kitoks biškelį. Šiaip kokybė geresnė, tai čia žiūrint pagrindę į šitą vietą, kur runneriai eina, tai čia vas išjungia taip, sukasi, tada atsitrenkia čia į sieną ir grįžta jau eina į katalizatorių. Tai čia tokie nelabai geri posūkiai, originaliai tai čia biškį fainiau padarytas, eina viskas gražiau. Pasižiūrim čia, kur išeina iš galvutės, tai čia, nu, yra minimaliai lūpytė tokia, bet žymiai didesnė skylė gaunasi negu čia, čia kur belekukės raigėjų įraityta. Tai išsivalysim sriegius zondų,
Čia matau biškį pagadintas, bet nieko pasitaisys, manau. Paviršius nusivalysim viską. Dar čia vieną špilką nutrūkus mačiau, bet irgi nieko tokio. Įmesim kitą. Turime čia tokių biškį mersinių nesąmonių. Tai bandy išras dviratį iš naujo ir atsirado papildomos problemos. Čia reiškia yra vandens pompa, tokia netipiško dizaino, sakykim, kažkaip, nu, jis pumpuoja tą antifrizę. Bet tame čia, sakykim, viskas yra gerai. Kas yra, sakykime, blogai, keistai, bereikalingai ir taip toliau ir panašiai, tai kad padarytas kintamas jos našumas. Aišku, yra ten kažkokia priežastis, problema ta, kad pradeda strikt šitie dalykai. Čia va tas va dalykas vaikščioja, tai arba čia stringa, arba čia kokia plasmasinė kojelė, aišku, kad plasmasinė sugalvoja nulūžt, arba strikt. Čia kažkoks, žodžiu, stumdo stumokliuką, darinėjasi ten, uždaro, atidaro srautą ir keičiasi našumas tos pompos. Ir, žodžiu, kai čia pradeda strikti, tada pradeda kaist ant apkrovos ir panašiai. Tada čia dar turim termostatą. Irgi jie negalėjo įdėti normalaus termostato, tai jie įdėjo termostatą, kuris valdo kažkokią svirtelę ir obuoliuką, kurie irgi gali strikti. Tai tiesiog sudėtingiau padarė, tam, kad brangiau būtų pagamint ir kad galėtų strikt kažkas tais. Tai va, linksmi dalykai. Šitą naują keisim termostatą tiesiog. Išsardysim dėl įdomumo dar pažiūrėt, kaip čia kas atrodo. O pompa, manau, nekeisim, nes guoliukas čia viskas gerai. Tai tik tai šičia kažkas ten stringa. Tai irgi išsardysim. Ir sužiūrėsim, sutepsim ten kaip kas. Nu, esmė, kad padarysim, kad veiktų ir toliau neįvažiuotų. Beje, kintamo našumo vandens pompa turi ir vagas. Tai vėlgi ten irgi stringa tas našumas, darosi taip patys dalykai nesąmonys. Ir yra vago pakaitalas vandens pompos, kur įmeti tiesiog paprasta, be jokių ten tų variable dalykų ir viskas važiuoja savo laimingas toliau. O šitam mersui nėra ir ką rezultatas, 200 eurų pilna pompa šitą, tiksliau sakant, daugiau negu 200 eurų. Puikia linkme keliaujam. Aišku, mašina nėra tokia sena, kad čia būtų papigiai dalys, bet 200 pompa jau yra šistas. Termostatas 100 maždaug kažkas irgi tokio. Na ir kągi mes čia turim. Kompas valdo vakuumo solenoidą. Tas solenoidas paduoda vakuumą arba nepaduoda į šitą aktuatorių. Kai paduoda, tai jisai susitraukia. Tada traukia šitą svirtelę. Šitą svirtelį per alkūnę eina čia vata ir stumdo čia bobiką. Tas bobikas atsirėmė į šitą ir darinėja šitą klapaną. Principe panašiai labai kaip ir termostatas irgi. Termostatė čia viduje yra tokia pati nesąmonė, o čia dabar uždaryta tik tai, kuri irgi darinėja. Na ir žodžiu, aš čia jau matau, kad biškį nori strikt šitas dalykas. Ir dabar jau galvoju, kad čia gali būt, kad bus tiesiog išdilę kažkas biškį ir skersuotis ir už tai jisai nenori lengvai dirinėtis. Tai žodžiu, čia va, trinasi šitą vietą, nu žodžiu, čia plemba, plasmasis gabalas, šūdo krūva. Negaliu, mane nervas, ima kaip sugalvoja kažkokią nesąmonę padaryti. Klientui bus pasiūlyti du optionsai, arba perkam visą naują pompą už 200, arba nejungiam šito šviesų variable dalyko, nes kai jisai yra atjungtas, tai yra pastoviai atvira. O kai pastringa, tai jis pastringa uždaras dažniausiai ir tokia problema. Ji atjungus, aš net nežinau, ar iš viso ten įmanoma pajausti skirtumą kažkokį tais arba per variklį, arba per radiatorių, kas priklauso nuo termostato. Ir reiškia, šita pompa neįtakoja per kur cirkuliuotų. Tiesiog arba cirkuliuoja, arba necirkuliuoja. Aišku, salono pašildymui ten, nu, tu prasme, salono pečiukui, tai garantuotai yra elektrinis sirbliukas, kuris ten jau atsakingas už salono šildymą, nes reiškia, kai šaltas variklis ar kada čia sugalvoja uždarytą pompą, tai vis tiek salone turėtų šildyti. Tai žodžiu, esmė, kad atskirai, kaip galima sakyti, atskiros sistemėlis. Tai tokie dalykai. Aš asmeniškai turbūt jį atjungčiau ir palikčiau visada atvirą. Nebent mersas yra gaidžiai ir sugalvojo kažkokią kompę aptikimo techniką, kad šitą pamatytų dalyką. Ir mes ten kokią klaidą, bet realiai, kai buvo pastrigę, nemetė klaidos, tai jeigu mes klaidą, kai atjungta, tai tada čia wow. Nu žodžiu. Na ir termostatas. Tai ką čia turim? Turim va tokį patį obuoliuką, kuris trinasi į tą baltą dalyką.
čia termostatų pašildymo kontaktai, kurie yra ant gumelės, eina į šičią, pasijungia į šičią ir čia matos, aišku, korozija, nes tiesiog laiko praėjo ir pradėjo kažkiek tai skverbtis. Tai pašildymas irgi daug šansų, kad čia jau neveikia senokai. Na ir aišku, vėlgi, kaip sakiau, ta nesąmonė, ta prasme, kur tiesiog Mercedesą buvo užklupus oboliukų manija, jie visur turėjo dėti oboliukus. Yra ten vat termostatas, paprastas tiesiog. Ir vietoj to, kad įdėtų kaip visose mašinose, nu, visi žinom, kaip atrodo termostatas šitoj vietoj, tai jie įdėjo oboliuką, kurį sukioja tas termostatas per kažkokią plasmasę, per, žodžiu, nesąmonę. Nu, tai žodžiu. Čia gal nieks ir nestrigo, čia aišku yra padėlė, tai toks nėra malonus slydimas turbūt. Visi indikatoriai, kad gera mintis yra pakeisti.